gerą pavakarą, krepšinio mylėtojai. Bet Safe LKL pirmenybės peldžiasi jūsų ekranus ir šiandien sveikinamės iš Šiaulių. Čia dvi ekipos šiandien pasistengs iškovoti pirmąją pergalę. O čia Rokas Gustys, vienas iš įdomiausių Šiaulių ekipos naujokų, Aurimas Urbonas. Sulėtintas jo dvi žingsnis ir du taškai. Galvoti apie atakos užbaigimą, Šaulys prieš Žygimantą Skučą iš toli ir pataiko per rankas Šaulys. Apsigina šiauliečiai ir Antanas Utras skuba į priekį. Greita sporta vyksta kol kas šios rungtynės. Aurimas Urbonas iš toli ir Žydrūnas Toną rungtyniavo NBA galygoje. Marius Runkauskas atsidengė iš trijų taškų zonos trys taškai. Yra tikri žaidėjai. Čia paskutinės sekundės ir Furmanavičius štai taip užbaigė pirmąjį kėlinį. Čia jau labai kentėjo nuo netikslių metimų. Čia gražiai įžaistas kamuolys. Akimas Vraitas pro keturias baudos iš šešių. Ir dabar pataiko nuo baudų metimo linijos, o Marius Runkauskas trečiasis jo tolimas jau beveik nesiskaito ir taškų nėra. Žemaitis iš trijų taškų zonos, tokių metimų labai reikia Šiaulius HPL ekipoje. Ir ten rinko po daugiau negu 15 taškų, Furmanavičius 3 taškai ir čia pražanga dar kitoje aikštėje. Turėjo, tačiau čia pat lysta Šiaulių ekipa ir čia jau gražus. Greitas Utenos ekipos puolimas patenkino prieš persikeliant jam į Europą. Jis rungtyniavo Jungtinėse Amerikos valstijose, o čia Žygimantas ruošiasi žengti ant parketo. Runkauskas čia netikėtumo faktorius iš toli ir šiandien Runkauskas karštas, ketvirtasis jo tolimas metimas. Rečiau šiandien klysta Utenos ekipa, Žemaitis ten puikiai iškišo kamuolį po krepšių, galbūt šiek tiek pritrūko tikslumo. Tęsis iš Šiaulių ataka ir Rokas Gustys po krepšių gavęs gerą perdavimą. Taškai, vienas metimas iš šešių. O čia Rokas Gustys, jo rankose kamuolys ir paskutinės 10 sekundžių Krafordas nieko nelaukdamas, du taškai. Pataiko kamuolį laiko šiauliečiams, 3 sekundės ir čia pameta kamuolį Gustys, suspėja laiku išmesti kamuolį Rokas Gustys. Neigdamas 5 tolimus metimus. Čia Norbertas Giga sugrūda kamuolį tiesiog į Šiaulių. Išsimetė ganėtinai neblogą metimą, tokius kartais pataiko Marius Runkauskas, dabar pataikyti nepavyksta, o čia Evaldas Šiaulys daro tai, ką moka daryti geriau. Vidurio polio pozicijoje. Na, Skučas praėjusį sezoną Pasvalyje pakankamai dažnai rungtyniavo vidurio polio pozicijoje. Na, Skučas polės. Skirtumas mažėja iki 18 taškų, tačiau čia Šenonas Kotas pro varžovų gynybos. Perdamas Skučas, šis nežiūrėdamas komandos draugių, Radzevičius atšokdamas. Žalgirį, ten šiauliečiai pelnė 63 taškus, tai nėra daug. Šiandien net 60 taškų ribos kol kas nėra pasiekę. Tačiau 26 taškų Juventus persvarą neatspindi šių rungtynių eigos. Viskas nebuvo taip blogai. Aidė šių rungtynių sirena ir galima pasveikinti Utenos Juventus ekipą.